kuomet valstybingumo nesukūrė. Ir jau tuomet buvo pradėta galvoti, Lietuva buvo okupuota kitų agresorių. Na, trečiosios šalies. Tačiau Lietuvos atveju būtent jie buvo palikti prieš kitų ir negailestingą priešą. Šitą ilgą, sunkų ir šiaurų karą buvo Lietuva. Pačioje pradžioje vakarų sąjunga neišvengiamai pradės kovoti su Sovietų. Todėl partizanai veikė didelėmis grupėmis ateities. Pagal partizanų tikėjimą įvykti. Apie tai